Labas vakaras. Kviečiame žiūrėti žinias, kurias paruošė Init naujienų tarnyba. Štai ką netrukus matysite. Paminėtos Medininkų žudynių metinės. Artūro Zuoko namuose rasta daugybė menininko Jono Meko daiktų. Per metus atgims soboro fasadas. Kaltinimai vaikų kankintojai darželio auklėtojai nepasitvirtino. Ir smagios atrakcijos Kauno ir jo regiono gyventojams. Muzikinis kruizas Nemunu ir atgyjantis visi 5 keliautojų pojūčiai Kauno regione. Iškilmingais minėjimais pasienyje ir Vilniuje šiandien buvo prisimintos Medininkų žudynės. Aukų atminimą pagerbė šalies vadovai. Ankstų rytą Vilniaus arkikatedroje buvo aukojamos mišios skirtos paminėti Medininkų žudynių sukakti, o vėliau iškilmingas minėjimas vyko prie Medininkų memorialo Lietuvos pasienyje. Prieš 28 metus šitoje vietoje niekšiškai iš pasalų buvo nužudyti 7 Lietuvos Respublikos pareigūnai. Valstybės vadovai, įvairių šalies tarnybų pareigūnai ir žuvusiųjų artimieji padėjo gėlių puokštes ir ant memorialo Antakalnio kapinėse. Aukas pagerbė tylos minute. 91-ųjų Liepos 31-ąją Medininkų pasienio poste prie sienos su Baltarusija sovietų omonininkai žiauriai nužudė 7 Lietuvos pareigūnus. Vienintelio sunkiai sužeisto muitinės pareigūno Tomo Šerno gyvybę medikams pavyko išgelbėti. Dėl Medininkų žudynių nuteistas ir laisvės atėmimo iki gyvos galvos bausmę atlieka buvęs OMON milicininkas Konstantinas Michailovas. Dar 3 omonininkus Lietuvos teismai griežčiausią bausmę nuteisė už akių, nes Rusija atsisako juos išduoti. Baisios dramos krečia skyrybų tiesiojoje atsidūrusio buvusio Vilniaus mero Artūro Zuoko namus. Vyrui su dukra išvykus į Italiją, iš šeimos namų užupyje išsikraustanti žmona įskundė vyrą neaišku, kaip pasisavinus Jono Meko kolekciją. Mat sako, netikėtai radusi per 100 dėžių su įvairiais garsio menininko daiktais. Kaip Meko, iš kurio dalį kolekcijos įsigijo savivaldybė, daiktai atsidūrė pas politiką, aiškinamasi. Zuokui dar būnant meru, Meko sukaupta Jurgio Mačiūno fluxus kolekcija, Vilniaus savivaldybė įsigijo už 13 milijonų eurų. Jei saugoti ir eksponuoti, savivaldybė specialiai įsteigė Jono Meko vizualiųjų menų centrą. Kolekcija sudaro beveik 3000 eksponatų. Anksčiau skelta, kad ši kolekcija yra trečia pagal dydį šio judėjimo kolekcija pasaulyje. Tęsiame žinias. Baigiant vykdyti soboro stogo rekonstrukciją, prasideda fasado atnaujinimo darbai. 2 milijonus eurų kainuojantiems darbams atlikti prireiks 1 metų. Miesto centre karaliauja statybininkai. Visiems teks palaukti ne tik Laisvės alėjos rekonstrukcijos pabaigos, bet ir vieno ryškiausių miesto centre esančio architektūros akcento Švento Mykolo Arkangelo bažnyčios darbų finišo. Šioje viešojoje erdvėje atliekant pirmojo etapo alėjos rekonstrukciją nepavyko jos suderinti ir su bažnyčios atnaujinimu. Todėl, kai jau aikštė buvo sutvarkyta, čia ir vėl darbuojasi statybininkai. Nepriklausomybės aikštėje yra ir kita didelė problema, kuri atsiveria po kiekvienos smarkesnės liūties. Čia suteka lietaus vanduo ir užkemša aikštę. Tad kol kas sunku nuspėti, kaip miesto tvarkytojams pavyks šią aikštę pabaigus soboro rekonstrukciją parodyti visų gražumu, tačiau sprendimo ieškoma. O kol kas jau prasidėjo bažnyčios fasado atnaujinimas, statybininkai lipant pastolių ir pradeda darbus. Bus pakeisti išoriniai langai, grotos, restauruotos duris sudėti ilgamžiai lietvamžiai. Nuo praėjusių metų pabaigos intensyvus darbai verda atnaujinant soboro stogo konstrukcijas. Mediena apsaugoma nuo kenkėjų ir laiko poveikio, taip pat padidinamas medinių konstrukcijų atsparumas ugniai. Po rekonstrukcijos čia numatoma rengti daugiau koncertų, ekskursijų apie bažnyčios istoriją, kitų edukacinių veiklų, ji bus pritaikyta neįgaliesiems. Iš didelio debesies maža lietaus. Kauno apylinkės prokuratūra nutraukė iki teisminį tyrimą, kuriame Kauno darželio auklėtoje kaltinama smurtavusi ir net kankinusi vaikus. Nustatyta, kad darželinukų tėvai pedagogė apšmeižė, tiesiog norėdami ją pakeisti kita. Prieš keletą metų Kauną supurtė skandalas. Darželyje šnekutis vaikai patiria auklėtojo smurtą, esą pedagogė riša juos prie radiatorių, lipnė juosta klijuoja burnas, tampa už plaukų. Pasipiktinę tėvai apie įvykius informavo Kauno vaiko teisių apsaugos tarnyba, ši policija. Buvo pradėtas ikiteisminis tyrimas, tačiau po 2 metų jis buvo nutrauktas.
Aiškėja, kad paviešindami istoriją apie smurtą, tėvai nevarėmėsi vaikų pasakojimais. Tuo tarpu ekspertai nustatė, kad vaikų pasakojimai gali būti iš tiesų vykusių, bet kartu ir išgalvotų įvykių mišinys. Specialistų nuomonė, labai dažnai norėdami įtikti tėvams, vaikai perpasakoja jau girdėtus įvykius ir perteikia juos taip, kaip pageidauja jiems artimi suaugusieji. Kam buvo naudingas toks skandalas? Teisėsaugininkai aiškina, esą tokiais metodais buvo siekiama netinkama auklėtoja pakeisti kitą. Smurtų kaltinama auklėtoja ir darželio direktorė tąkart pasiprašė atleidžiamos. Ar joms bus išmokėtos kompensacijos, Kauno savivaldybė kol kas nekomentuoja. Kai orai geri, norisi džiaugtis gyvenimu. Pavyzdžiui, gerėtis gražiais saulėlydžiais, klausantis romantiškų melodijų. Tokią galimybę jau turi kauniečiai. Čia pradėti organizuoti muzikiniai kruizai Nemunu. Tokio formato pramogos Kaune iki šiol nebuvo. Nuo šiol laivų Perlas savaitgalių vakarais galite leistis į nedidelį kruizą Nemunu. Kelionė prasideda Nemuno ir Neries santakoje. Laivui pajudėjus nuo šalia Vytauto bažnytėlės esančios prieplaukos, saulei leidžiantis pro šalį lėtai slenka fantastiški panoraminiai vaizdai. Nemuno pakrančių gyvenimas į upę įsibridę žvejai. O laive skamba romantiškos laiko patikrintos melodijos. Pirmojo muzikinio kruizo Nemunų žvaigždė Mari Ver, tai vienos dainininkės šou. Šį vakarą išplaukė pirmas muzikinis kruizas ir man teko garbė būti pirmąją jo viešne, tai Mari Ver šou bus pirmą kartą ant vandens laive Perlas ir jeigu pasiseks, o man atrodo, kad jau neblogai sekasi, nes kažkaip per vieną naktį pas mus čia anšlagas, labai žmonės visi susidomėjo ir išpirko visus bilietus, o iki tol iš viso galvojom, kad gal teks net atšaukti tą koncertą, tai esam labai nustebę ir labai pamaloninti tokio žmonių dėmesio ir tikimės, kad tai taps gražia dar viena pramoga visų Kauno pramogų pasaulyje. Vakaras ant vandens su džiazu kauniečiams paliko gerą įspūdį, tad akivaizdu, tokių inteligentiškų pramogų tikrai reikia ir norinčių jomis mėgautis niekada netrūks. Skubame aplankyti vis naujų pasaulio vietų, dalėmės įspūdžiais ir fotografijomis iš svetimų kraštų. O ar savęs paklausėme, ar tikrai mačiau ir pažįstu vieną gražiausių vietų savąjį kraštą. Parodyti dar nematytą Lietuvą tokios misijos ėmėsi Kauno regiono plėtros agentūra. Jis organizavo kelionių žaidimą Pajus Kauno regioną. Nuvykite į nurodytą vietą ir galbūt laimėsite kelionę visai šeimai. Ar galėtume pagalvoti, kad pažinti su Lietuva būtų galima pradėti nuo Prienų? Čia įsikūręs Prienų krašto muziejus, kuriame tikrai verta kai ką pamatyti. Turi interaktyvų stendą senieji Prienai, kuriame mes patalpinę labai daug informacijos suskirstę pagal netgi tokias infrastruktūrą, pramonę, kur yra ir filmuotos medžiagos ir fotografijų. Prienuose kas tik negyvenimų, net tos tapas benderis ir tas gyvena fotografijoje įsiamžinęs. Pamatyti verta ir vieno garsiausių Lietuvos poetų Justino Marcinkevičiaus ekspoziciją. Žmonės deklamuoja, dainuoja ir net nežinau, kad tai Justino Marcinkevičiaus kūriniai. Tai esam dėkingi jo šeimai, kuri patikėjo mums saugoti poeto darbo kabinetą. Tai paskutinis darbo stalas, prie kurio darbo Justinas Marcinkevičius. Bandėm atkurti, kiek tai įmanoma realiau, kad būtų jo aplinkoje. Kėdė, darbo kėdė. Pasirodo Prienuose pradėti gaminti pirmieji Lietuvoje sklandytuvai. Kelkimės į Birštoną. Šis kurortas visuomet asociavosi su pojūčiais, tačiau pajausti, kaip kvepia papuošalai, tokia proga gali pasitaikyti tik apsilankius studijoje kvapnus papuošalai. Užlašinamas kvapas, tiesiog keli lašeliai eterinio aliejaus, tam, kad papuošalas skleistų jums patinkantį kvapą. Dažniausiai žmogaus klausiu, kas jiems patinka, arba kažkokia gėlė arba vaisius, nes vis dėlto tai yra natūralūs eteriniai aliejai, jie gaminami iš augalinės žaliavos. Tai kas jam patinka ir tada duodu pauostyti, pasirinkti tiesiog eterinio aliejaus buteliuką arba dedam daug buteliukų ir žmogus intuityviai
kažkokia gėlė būna nupieštam buteliuko, ar kas šitas man patinka arba nepatinka, arba tiesiog uosto viską iš eilės. Kadangi aš žinau, kad tarkim ten yra vieno lakumo eterinis aliejus su sunkesnio lakumo eteriniu aliejum, jie dera tarpusavį labai gerai, aš tada žmogui parodau, kaip jie kartu kvepėtų ir tada atranda stebuklą ir sako, vau, niekada gyvenime negalvo, kad taip gali būti. Palikime kvapų pasaulį ir nerkime į garsų jūrą. Raudondvaryje esančiame Kauno rajono muziejuje net ore skamba mūsų muzikos patriarcho, visų populiariausių lietuvių dainų autoriaus, kompozitoriaus Juozo Naujalio kūriniai. Pasirodo, kad grafo Tiškevičiaus pastebėtas ir išleistas krimsti muzikos mokslų į užsienį, būsimasis lietuviškosios muzikos pradininkas, tuomet Raudondvaryje pradėjo nuo vargonininko karjeros, o sugrįžęs įgyvendino didžiulę lietuviškosios muzikos revoliuciją. Kadangi čia buvo grafo Tiškevičiaus darbo kabinetas ir Juozo Naujalio tėčio nustebimui, grafas Tiškevičius pasiūlė įsiųsti į mokslus į Varšuvą. Tai aišku, sutiko, grafas Eido parašė rekomendacijų laišką, skyrė stipendiją ir taip Juozas Naujalis iškeliavo į mokslus. Pabaigė mokslus, sugrįžo į Lietuvą ir jau kaip išsilavinęs žmogus jisai pažvelgė į tą lietuvišką muziką. Ir ką jisai pamatė? Ir pamatė, kad lietuviškoje muzikoje dar daug iš tikrųjų nenuveikta. Ir jisai puolė šitą spragą užpildyti. Raudondvario seninijoje Biliūnų kaime esančių tradicinių amatų centro įkūrėjas aviatorius Juozas Romas Liekis demonstruoja 20 amžiaus vidurio vienintelį Lietuvoje ir vos keletą esančių pasaulyje Porsche traktorių. Unikali istorinė technika šio žmogaus rankomis ir entuziazmu atgyja. Štai karo metais sužeistuosius plukdžiusi vadinamoji amfibija. Ji puikiai veikia. Visose šiose tarybinių laikų gaisrinėse Stalino laikų pienovežiuose galima ne tik pasėdėti, bet ir pavažiuoti. Liekis demonstruoja ranka įsukamą variklį. Jis buvo naudojamas 20-ojo amžiaus pradžioje. Su to bakeliu čiudinė parą dirba jisai, tokie motorai. Jie ant tiek efektingi, kas paprastas, tas genialu. Įsuku. Nesako iš kur, bet ponas Romas turi ir veikiančių, pirmuosius Lietuvos nepriklausomybės laikų siekiančių patefonų. Savaime suprantama, kad jie groja ir atitinkama muzika. Yra ir kariniai, yra ir vokiečių. O štai šie suvenyrai Vandos Liekienės rankų darbas. Atvykę į svečius taip pat gali tapti tokių darbų bendraautoriais. Žmonės atvažiuoja, džiaugiasi, kurie žino, kokia šita sodyba buvo 9 metai negyven, dabar tiek čia pailsėti. Senutis atvažiuoja, jeigu kokia ekskursija ar ką nors, tai jos pasikavoja, nevažiuoja atgal. Tikrai verta čia atvažiuoti, kadangi čia jaučiat kokia ramybė, kokia atgaiva. Žmonės kažkodėl visi sako, kad čia kažkokia gera aura yra. O dabar tylos. Ša, taip vadinasi arbatinė Rumšiškių būties muziejuje. Nuo karšio garuojantis, ledais paskanintas obolių pyragas, močiutės virtuvė primenantis naminiai sklindžiai ir bulviniai blynai su mėsa, arbatų gausa, visos tiesiai iš garsiosios žolininkės rankų. Unikalus ir pats arbatinės pastatas. Atkelta iš Šeduvos, Radviliškio rajono, tai yra tarpukario laikmečio arbatinė. Ir mūsų siekiamybė buvo, kad jos dvasia ir maistas tiekiamas atitiktų būtent tą laikmetį, kad atitiktų lietuviškas tradicijas mūsų virtuvė. Žaidimą pajus Kauno regioną rasite Kauno regiono plėtros puslapyje. Štai tokio žinio šį vakar. Karščio rekordai pareikalavę aukų fiksuoti Europoje pamažu atsitraukia, o į mūsų šalį paskutinis įprastai karščiausias vasaros mėno atkeliauja su gan neaukšta temperatūra. O ir lietaus pirmomis rugpjūčio dienomis iškris tik nekur. Eteryje orai, sudie. Šiandien šiaurės rytiniuose rajonuose kai kur trumpai palis temperatūra 10-15, šiauriniuose rajonuose pragedrėjus vietomis tik 8 laipsniai šilumos. Diena vakarų Lietuvoje protarpiais lietus, pusnestiprus vėjas, temperatūra sieks 17-22 laipsnių šilumos.